Drambliukas purkštukas. Ten, kur dar karščiau ir lietaus mažiau, ten, kur daug tigriukų ir krokodiliukų, gyveno drambliukas. Labiausiai už viską pasaulyje jis mėgo žaisti baloje ir purkšti vandenį per savo ilgą nosį, kurią žmonės vadino straubliu. Kai tik drambliukas pamatydavo vandenį, tuoj pat bėgdavo prie jo, pritraukdavo didelį gurkšnį lyg per šiaudelį, iškeldavo straublį į viršų ir pūsdavo visą jėgą. Purkšdavo taip toli, kad žvėrys, bėgiodami laukuose, galvodavo, jog pradėjo lyti. Dėl pomėgio purkšti vandenį, drambliuką žvėris praminė drambliuku purkštuku. Purkštuko mamytė jam leido maudytis visose balose, išskyrus vieną. Mano mielas sūneli, štai ten, už raudonojo medžio, yra didelis tvenkinys, prie kurio gali eiti tik dideli drambliai, o tau galima maudytis prie namų. Vieną kartą purkštukas, kaip visada, linksmai žaidė baloje su savo draugu zebriuku. Jie smagiai taškėsi ir šokinėjo, be jokio gelbėjimosi rato, nes vandens buvo tik iki kelių. Kai jie išlipo į krantą trumpam atsipūsti, zebriukas tarė: man jau čia nusibodo. Nagi, keliaukim ieškoti kitos vietelės, štai į tą pusę. Zebriukas parodė į raudonąjį medį. Oi ne, mamytė man sakė, kad ten eina tik didelis žvėris, nuliūdęs atsakė drambliukas purkštukas. Zebriukas nenurimo, juk mes jau dideli. Tu tik pažiūrėk, aš didesnis už visas surikatas, o tu, kai iškeli straublį, būni didesnį net už antilopės mamą. Lėkim greičiau, kad niekas nepastebėtų. Na gerai, bet, abejojo drambliukas. Pribėgęs prie raudonojo medžio, rado tokį didelį tvenkinį, kurio dar niekada nebuvo matę. Draugai pažvelgė vienas į kitą ir plačiai nusišypsojo, lyg būtų susitarę, įsibėgėjo ir pliūkštelėjo į vandenį. Drambliukas nebūtų purkštukas, jei nepultų purkšti. Staiga, kur buvę, kur nebuvęs, pasigirdo keistas, gergždžiantis balsas. Kas čia drįsta mano miegą trikdyti? Kas čia drįsta sapnelius baidyti? Purkštuko ausis iš baimės ėmė drebėti. Nenorėjau jūsų aptaškyti, atėjau tik truputį pasižvalgyti. Aš tikrai netyčia. Tyčia ar netyčia, kad daugiau čia jūsų nematyčiau, atsakė baisusis balsas. Iš krūmų išlindo didelė žalia gyvatė, bet ne gyvatė. Žvėris dideliais nasrais, bet ne liūto, ilga uodega, trumpomis kojomis. Drambliukas purkštukas ilgai galvojo, koks tai gyvūnas. Krokodilas! Visą gerklę pradėjo šaukti zebriukas. Sušuko drambliukas. Sprunkam! Abu puolė bėgti, kiek tik kojos neša. Bet vos spėjo pribėgti raudoną į medį, prie jo sutiko dramblį tėtį ir dramblienę mamą. Oi, nustebo zebriukas. Oho, nežino, ar džiaugtis, ar liūdėti drambliukas. Oho, pakartojo mamytė dramblienė. Na, o dabar visi grįžkime atgal. Bet mama, ten baisus žalias krokodilas, jis norėjo mus suėsti. Priešinosi drambliukas. Na žinoma, juk dažnai būna alkanas, o jūs turite jo atsiprašyti ir pažadėti, kad daugiau prie šio tvenkinio nebesirodysite. Drambliukas ir zebriukas suglaudė ausis ir nuleidę uodegas, nuliūkino prie krokodilo tvenkinio ir mandagiai atsiprašė roplio, bet krokodilas nieko neatsakęs, tik žalius antakius suraukęs, nuropojo smėliu.